Kalbėsim apie piršlybas. Tik tada aš buvau be barzdos, o iš jūsų veido niekada nedingdavo šypsena. Argi kada nors tai buvo? Buvo, sesutė Nilė, buvo. Negi čia tu, Artūrai. Aš Nijolė. Dagilė. Matai, kaip likimas vėl mūsų vedė. Labadiena. Netektis. Šiandien eidama 72 metus mirė pirmoji Lietuvos televizijos diktorė Gražina Bigelytė. Į Lietuvos televiziją jie atėjo 56-aisiais ir dirbo čia iki pat nepriklausomybės atkūrimo. Gražina Bigelytė daug metų skaitė Panoramą, vedė Šeimininkės rytmetį. Netrukus matysite Vilniaus televizijos. Į Lietuvos radijo ir televizijos komitetą atėjusi 56-aisiais, nurungusi daugiau nei 200 konkursantų, pirmoji televizijos diktorė Gražina Bigelytė dirbo mielą jo širdžiai pranešėjos ir laidų vedėjos darbą iki 92-ųjų. 60-mečio pabaigoje Lietuvos radijui diktorius rengusi Dana Rutkutė jaunystės laikų Gražiną prisimena kaip savimi labai pasitikinti žmogų. Labai mes konfliktuodavom pradžioj. Ir kai perskaitydavo, ką nors jau, kas ten būdavo užduota, ne į eterį, dar tik tai mokėmės skaityti. Ir aš padarydavau jai keletą pastabų. Pastabų visuomet galima padaryti, kaip žmogus be gerai dirbtų kokį darbą, ar ne. Kaip jis susijaudindavo, kaip jis pradėdavo verkti didžiuliam ašarom iš savo gražių akių. Kaip tai ji negerai perskaitė. Ji gerai perskaitė, ji viską daranti gerai. Aš pati žinau, sakydavau, kad aš labai gerai perskaičiau. Ir man dalydavo, nusijuokti tik tai ir reiškia, ir palikti ją ramybėj, kadangi iš tikrųjų jinai gerai skaitė. Nuo pirmosios televizijos laidos 57 balandžio 30-ąją Gražina Bigelytė dirbo ne tik diktorės darbą. 8 metus vedė pirmąją Lietuvos televizijos laidą moterims Šeimininkės rytmetys, parengė laidų ciklą televizijos 40-mečiui, vedė autorinę laidą Popietė su Gražina, dalyvavo daugelyje laidų vaikams. O kai maža buvot, ko nors bijojot? Ne, kai maža buvo, nieko nebijojau. O kai užaugau, tai vienintelis mano priešas, kurį aš suvokiau. Tai žinai, kas buvo? Laikas. Ką tai reiškia? Tai yra nenuspėjamas dalykas, kas tavęs laukia, nors visi sulaukia, beveik visi sulaukia senatvės. Kas tai yra senatvė? Argi tu nežinai, kas tai yra senatvė? Ne. Nežinai, da? Ne. Senatvė tai yra, kai žmogus jau daug ką būna atidavęs tai pačiai gamtai motinai, iš kurios jis atėjo. Grožį, jaunystę, jėgas, lankstumą. Tugi matai, kai žmogus susimeta į kuprą, pasikeičia. Tai laikas blogas? Ne, neblogas. Taip turi būti. Gražina Bigelytė buvo festivalių Poezijos pavasaris, Vilniaus bokštai, įvairių koncertų ir literatūrinių laidų vedėja. Televizijos žvaigždė neslėpė rašanti eilėraščius, mielai su visais dalijosi savo prisiminimais. Pernai filmuojama Gražios sukakties 70-mečio proga, kūrybiniai grupiai jį išsakė savo požiūrį į gyvenimą.
O pabaigai, tegu nugali mano juodas humoro jausmas. Aš maniau, kad aš esu amžina. Taip manė ir mano mama. Dabar džiaugiuosi kiekvieną dieną, valandą, minutę, sekundę. Šiaip buvau laiminga ir esu, kad tik iš laimės nenumirčiau. Laimai! Atsisveikinimas su Velionė rytoj nuo 17 iki 21 valandos Vilniaus laidojimo rūmuose Olandų gatvėje ir trečiadienį nuo 10 iki 14:30. Karstas išnešamas 15 valandą. Laidotuvės Antakalnio kapinėse. O šį vakarą 22 valandą 5 minutės Lietuvos televizija rodys specialią laidą Gražinai Bigelytei atminti. Ramios popietės. Ankstesnėse Makleodo dukterų serijose.